Congrats to Norwegians. Today they deserve the win. Yeah, today we have big problem with this rebounding. So that was, I think, the biggest mistake, biggest problem for us. They did 19 offensive rebounds. So this is extra possessions, and this hurts a lot to us. I think offensive plan was working. Okay, sometimes shots fall, sometimes not. But like main reason, I will point this one. Tai treneris pradėjo savo komentarą pasveikinamas varžovus su pergale ir paminėjo, kad didžiausia problema Mažeikių komandoje buvo leisti atsikovoti kamuolį puolime, kas buvo 19 ir kurie tikrai padarė didelį skirtumą šiose rungtynėse. Of course, tough period for team, 6 losses in a row, but how important that Martinas and Kamau came back to the roster. Yeah, that's one positive thing today, you're right. So yeah, they come back after long period not playing. So today I think they have good impact on the game, and now to catch this game rhythm for next playoff games. Tai treneris džiaugiasi, kad Martinas ir Kamau grįžo į komandos rikiuotę. Jie tuoj pat pagaus savo ritmą ir tikrai bus pasiruošę atkrintamosiom rungtynėm. And your opponent in the playoffs, Kauno Žalgiris. What your thoughts about that Lithuanian champion and about upcoming series? Of course, big favorites for the, no, not with us, big favorites for the title, same for champions, and of course very tough opponent. Yeah, tai, EuroLeague team. Tai treneris paminėjo, kad Žalgiris yra pagrindiniai pretendentai laimėti titulą ir tikrai bus labai sudėtingas varžovas Mažeikių komandai. And last question, Alex wasn't with the team, what situation of this him? He will come in this up next days, he will be okay. Treneris pakomentavo Alekso situaciją ir paminėjo, kad jis bus komandoje per už kelių dienų. And I want to say this because it's end of the regular season. Yeah, how I'm very satisfied from this part of the season when I come, because I didn't come from the start. So how guys improve, how they change their mentality, these practices, these games. So I can just say thanks for them. Now today game we comment, but overall how we finish this regular season, I'm satisfied with them. So okay, we have ups and downs, we have bad games, good games, we have some injuries, this, but overall, I think we did what was the plan for this season, what was the goal, we reached the playoff. And now, of course, we go on the hardest opponent, but that's it. We need to prepare and to go to play. Tai treneris norėjo dar kartą pakomentuoti, kadangi tai yra reguliariojo sezono pabaiga, kad nors ir jis neprisijungė nuo pat sezono pradžios, jis yra patenkintas komanda, kaip žaidėjai tobulėjo. Kad jie pasiekė visus iškeltus tikslus, tai yra patekti į atkrintamąsias. Tačiau, kad ir jų oponentas bus Žalgiris, tačiau jie tikrai nesiruošia pasiduoti be kovos. Labas vakaras, ačiū už sveikinimus. Noriu pasveikinti žaidėjus už pergalę šiandieną ir už paskutintą tą etapą mūsų su pralaimėjimu Šiauliam. Atrodo, mes gal net ir tą įtampą kažkokią nusiemėm, mes labai akcentavom tą norą patekti atkrintamąsią žaidėjom ir gal kažkiek perspaudėm ir nusiemė tą įtampą ir komanda žaidė visai laisvesnį krepšinį. Tai apie pačias rungtynės, tai viskas patiko išskyrus ketvirto kėlinio pradžią. Matėm, kad mūsų žaidėjai per daug atsipalaidavo. Nuvertino Mažeikius, kuri labai greitai sumažino skirtumą ir čia galėjo, jeigu ne keletą palime atsikovotų kamuolių, pakartotų metimų ir sumestų baudų, tai čia galėjo dar visko būti. Tai nepatinka tas atsipalaidavimas, bet, kaip sakau, džiaugiamės pergalę, išvykui, baigiam sezoną su pergalę. Noriu padėkoti visiems mūsų klubo žaidėjams, personalui, valdžiai, visi, kas supa aplink klubą. Buvo permainingi metai, buvo daug pakilimų, buvo daug nuosmukių, bet svarbiausia, kad išvengiam kažkokių tai didelių vidinių konfliktų, neturėjom kažkokių tai didelių problemų tarpusavyje ir
baigiam sezoną tokia visai smaga nota. Tai vat kiek smagu buvo, minėjo tą norą į labai atkrintamasis patekti, nepavyko, šiek tiek pritruko, bet pastarosis 5 rungtynės, 4 pergalės, tik kiek tai šiek tiek galbūt tą nuotaiką pakelė ir nepaisant to, kad atkrintamasis nepavyko patekti. Tai kažkiek pakelė, bet kai pagalvoji, kad per 5 rungtynės laimėjom beveik tiek pat, kiek iki to per 25, tai liūdina ir tikrai, nu, žaidimą atradom per vėlai, susiklyjavom per vėlai, tai čia yra mūsų klaidos, kažkur tai komplektuojant, kažkur tai lipdant komandą ir taip toliau. Dažnai po Dakaro ralio nuskamba, ypač iš Benedikto Vanago pasakymas, Dakaras baigėsi, prasideda Dakaras. Tai gal ir pas jūs sezonas baigėsi, prasideda sezonas? Tai žinot, klubas nestovi vietoj, klubas jau, kaip žinot, pratesinėja žaidėjus, pasirašė žaidėjus kitam sezonui, yra stebima rinka, tai aš nemanau, kad treneriam ir vadovom ir klubom kažkada yra ta vasara, taip kažkokią savaitę gal palsėti, bet daug, maždaug vis tiek sukasi mintis apie kitų metų komplektaciją, apie darbus ir taip toliau. O šiaip, jeigu dėliojant komandą iš šio sezono, aišku, pavardėm nereikia, bet yra procentas, gal kiek norėtumėt žaidėjų maždaug iš šios komandos matyti ir ateitie? Ne, tai kai kurie jau, kaip sakiau, yra pasirašę sutartį su komanda. Čia nuo to procento, kurį nori išlaikyti, nori klubas išlaikyti, visiškai nieko nepriklauso dėl to, kad yra rinka ir taip toliau. Tai yra žaidėjų, kurie šiemet nustebino, kurie pasitempė, kurie turėjo prastesnių atkarpų. Tai kratinys viso gaunasi, kad nepatenkami pliovus. Ar pabaigai vis tiek jau sukatės Lietuvos krepšinio lygo eilę sezonų. Kaip jums šis sezonas bendrai paėmus, ne tik jūsų komandos pasirodymą, bet bendrai visą sezoną ir kitas komandas? Ir žinot, permainingas tas sezonas, visi kiekvienais metais tą patį sakom. Nežinau, aš niekada nebuvau skeptikas ir nesu šį kartą skeptikas. Aš manau, kad mūsų lyga stiprėja, pradedant klubų struktūrom, klubų požiūrių į sąlygas ir taip toliau, girdim vis daugiau gerų atsiliepimų apie komandas, medicinius personalus ir taip toliau, rūpinimas ir žaidėjų sveikatom, tai iš tos pusės įdomu, o manau pati ta višnaitė ant torto yra atkrintamosios rungtynės, tai jeigu nebus labai daug sausų rezultatų, tai manau kiekvienas BCFLKL žiūrovas laimės.